paskaičiavo gerbiamas Mindaugas, kiek kainuoja įsinuomoti iš rinkos kvadratinis metras 7 eurai, bet toj pačioj skaidrėje, aš jeigu teisingai pastebėjau, tai rinkai yra nuomojama per pus pigiau, po 3,5 euro už kvadratinį metrą. Tai klausčiau finansų ministerijos, ką tai reiškia. Iš rinkos nuomojatės po 7 eurus, o rinkai nuomojate po 3,5. Taip, tai iš tikrųjų atsakymas yra toks, turbūt ir kiekvienais metais jis kartojasi, kad iš rinkos mes nuomojamės turbūt daugiau mažiau tą tokį šiuolaikišką turtą, ar tai būtų administracinės patalpos ar kitos paskirties patalpos, o į rinką atiduodam arba nu, tokį, sakykime, jau nebe pirmos jaunystės arba ten nesutvarkytą turtą ir ta kaina, nu, turbūt akivaizdžiai skiriasi. Plius, aš norėčiau atkreipti dėmesį, čia yra visas valstybės nekilnojamas turtas, tai ne tik Vilniaus miestas ir didieji miestai, čia yra tas turtas turbūt per visą Lietuvos teritoriją ir iš tikrųjų, ką valstybė nuomoja, tai tikrai jinai ne geriausios ir toli gražu ne naujausios, net naujintą turtą. Tai todėl ir kainos skiriasi. Paaiškinimas trumpai to. Bla, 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 bla. Vat ir viskas. Kodėl nepasakė, kad būtent toj vietoj tas patalpas nuomojam už tiek? Tai aš suprantu, kad, pavyzdžiui, turto bankas turi pastatą senamiesčio centre Vilniuje ir turi pastatą Kalabybiškėse. Tai žinoma, kad ten jis pastato nuomos už 1 centą, čia nuomos velnė žino už kiek, tai už 10 eurų, bet bendras vardiklis, mediana, gausis vis tiek mažytė. Bet ir Vilniui nuomoja jie pusvelčiui, nes nuomoja tam, kam liepta. Tai aišku, o liepta žinia. Ir čia yra liudesys šitos valstybės, kad mes kartais atrodom, kad mes tokie civilizuoti, bet nieko mes necivilizuoti. Gilma Teodora gavo projektinį darbą, darant tą garsųjį dabar stumiamą Goštauto auksinio trikampio projektą, kur bus 6 pastatai. Šeši pastatai. Ministerijų miestelis. Kvartalo vizija buvo patikslinta šią savaitę. 73 tūkstančiai kvadratinių metrų, 4 tūkstančiai darbo vietų, 170 milijonų eurų pradinė vertė. Paprastai statybos metu jinai didėja 30%. Mažiausiai. Tai skaičiuok 200 milijonų. Prisiminkim, stadionas nuo 160 iki 300 nuėjo. Ir įsivaizduok, bet užtat Vilniaus mieste bus parduota ministerijų valdomų turto 88 tūkstančiai kvadratinių metrų už 153 milijonus eurų. Nu. Nu. Ką? Tai, žiūrėk, tai, kad tu pasakyti, dar paprašiau. Tai mes statysim 73 tūkstančius kvadratų. Ne, mes statysime 73. Taip, už 170, o dar didesnį plotą parduosim pigiau. Taip. Kas yra vilniečiai, tai tikrai žino, kad tos ministerijos ir taip yra viena šalia kitos praktiškai aplink Gedimino prospektą. 6. Dėl alkoholio kontrolės įstatymo 10, 12, 17, 18 ir 34 straipsnių pakeitimo įstatymo projekto, vėlgi vyriausybės išvada Seimui. Ar būtų kažkokių pastabų ir pasiūlymų dėl vyriausybės išvados Seimui? Nematau, kad kas nors keltų ranką, tuomet siūlau patvirtinti šią išvadą ir teikti ją Seimui. Sama negalės kaimo turizmo sodybose virti, nu, neplačiam pardavimui. Palauk, čia tik vyriausybės išvada, dar Seimas nepritarė. Tai, išvada ir viskas. Kitą savaitę tą išvadą pateikia ir Seimas pritars. O, čia bus reikalas. Samagonas yra geras dalykas, bet kokia atveju geresnis negu Mockaus degtinė. Nu vėlgi, jeigu tai yra savo reikmėms, nu... Nieko nėra blogai. Я признаться откровенно очень рад лишь под этот электронный агрегат, чтобы капал самогон мне в рот днем и ночью круглый год.